Šiandien žiniuose pieno sektorius gali susprogti. Po susitikimo su prezidentu Nausėda skamba rimti įspėjimai. Europos komisija padėti atsisako. Toliau apie sankcijų apėjimą. Finansų ministrė sako, jog kartais sunku nustatyti, ar trašos keliauja iš Baltarusijos ar kitų šalių. Nuo šiandien keičiasi dalis elektros tarifų. Ar jau galime atsikvėpti? Ir kodėl etniniai kultūrai nėra vietos tūkstantmečio mokyklų programoje? Kaip ir buvo pesimistiškai prognozuojama, nepadėjo nei protestai, nei nemokamas pieno dalijimas. Šiemet smarkiai kritus pieno supirkimo kainoms ir Lietuvos pieno gamintojams prašant skubios valstybės pagalbos, paaiškėjo, kad Europos komisija neketina skirti paramos, kaip to prašė Lietuvos žemės ūkio ministras. Eurokomisaro Janušo Vaicechovskio laiške žemės ūkio ministrui teigiama, kad pieno supirkimo kainos augo dvejus metus. Jos Europos Sąjungoje, taip pat ir Lietuvoje, buvo pakilusios iki rekordinio lygio, o dabartiniai pokyčiai nėra rimtas rinkos disbalansas. Eurokomisaro teigimu, Lietuvoje pieninėms pristatomo pieno kiekis pastaruosius 5 metus buvo gana stabilus, be to per 11 praėjusių metų mėnesių Lietuva pateko tarp 5 didžiausių ES valstybių narių, kuriuose pieno prieaugis buvo didžiausias beveik 1,5%. Žvelgiant į pieno produkto eksporto vertę 2022-aisiais, tai geriausias rezultatas per 8 metus. Atrodo, kad yra keletas teigiamų trečiųjų šalių paklausos atsigavimo ženklų, bet o pastaraisiais mėnesiais sumažėjo logistikos kaštai, nurodo komisaras. Pasak žemės ūkio ministro Kęstučio Navicko, Lietuvos pieno rinka yra išskirtinė. Eksportuojama daugiau kaip 60% produkcijos, prastoje situacijoje atsidūrė ir stambieji, ir smulkieji pieno gamintojai. Pastariesiems už pieną šiuo metu mokama mažiausiai, o būtent jie dominuoja šalyje. Per 3 pastarosius mėnesius pieno supirkimo kaina sumažėjo maždaug 17%, o vasarį greičiausiai mažėjo dar labiau. Na, o prezidentūroje iš pat ryto šiandien rinkosi žemės ūkio maisto pramonės ir prekybos atstovai, aptarė sudėtingą situaciją pieno sektoriuje. Yra tokios 3 sritys, kur prezidentas mato, kad reikėtų veiksmų. Pirma dalis tai yra trumpalaikė situacija ir tai, kad yra nemažai ūkių, kuriems reikalinga pagalba čia ir dabar. Kalbame apie tai, kad turi būti rastos priemonės kompensacijoms pagalbai ūkiams, ypač kalbant apie tuos, kurie investavo ūkius, modernizavo juos, padarė juos moderniais, ir dabar būtų tikrai nedovanotina, jeigu valstybė nepadėtų tiems žmonėms atsilaikyti per krizės laikotarpį. Antra dalis apie tai, kas buvo kalbėta, galima pabendrinti, kad išryškėjo geresnio rezervo valdymo poreikis, kad tai yra tokia priemonė, kuri taip pat ir nacionaliniu pagrindu galbūt turi būti geriau naudojama. Ir trečia dalis tai yra tokio ilgalaikės perspektyvos veiksmų poreikis, kur matant tą cikliškumą ir ne pirmą kartą jau tokio pobūdžio sutikimas yra prezidento organizuojamas, matome, kad tie iššūkiai kartojasi. Susitikimo dalyviai sutiko, kad pasiektas tam tikras rezultatas, o ūkininkų žinutė, jog krizė yra gili, pasiekė visas valdžios institucijas. Tiesa, jie įspėja, kad sektorius gali susprogti ir tai bus pasiekmė, kad parduotuvių lentynose matysime mažiau lietuviško pieno, o tai reiškia ir didesnės kainas. Beje, Europos komisijai pareiškus, kad neketinama skirti skubios paramos Lietuvos pieno gamintojams, žemės ūkio viceministras vis tik tikisi, kad Briuselį pavyks įtikinti pasielgti kitaip. Aš vakar mes gavome atsakymą, tai nevardinčiau atsisakę. Europos komisija, kaip visada pasakė, taip stebime situaciją. Šiandieną pagal vidutinius, vėlgi jie vertina vidutinę kainą, jie tikrai nevertina to segmento, ką aš sakiau, vidutiniu, kas mums ypatingai yra jautru ir skaudu, nes mes visus matome, visą žemės ūkio ir kiekvieną ūkininką savo radarę. Tai jie pasakė, kad mes kol kas nematome priežasčių aktyvuoti krizių rezervo fondą, dabar jau yra prisijungę Latvijai oficialiai,
Ir mes jau einame kaip dvi šalis, stipriname savo argumentus, naujoje pozicijoje, skaičius ir tikimės jų sprendimo. Visos kitos priemonės, kurios buvo įvardintos, tai yra intervenciniai pirkimai ar privatus pasaugomas, kol kas yra dar mes ne toj situacijoje, ne toj blogoj situacijoje, kurios galėtume jos aktyvuoti. Baigus vasarį sulaikytų 15 vagonų su 818 tonų baltarusiško karbamido tikrinimą, jo medžiaga prijungta prie sausio prokuratūros pradėto iki teisminio tyrimo pranešė muitinės departamentas. Šio krovinio vertė daugiau nei 327 tūkstančiai eurų. Pasak finansų ministrės, institucijos nuolat kuria naujus modelius siekiant užkirsti kelią sankcijų apėjimui, tačiau kartais yra sudėtinga nustatyti trašų kilmę, nes dalis jų nėra sankcionuotos. Na, matom pradėtus ir tyrimus su teisėsaugos institucijom, tai matom ir atnaujinamus tos tyrimus. Šiandien taip pat pasirodys papildoma informacija dėl tam tikrų sulaikytų trašų. Tai matom, kad situacija teisėsauga stebi, procesai yra reguliuojami, tobulėjimui visgi yra tikrai aplinkybių ir, man atrodo, šitoj vietoj na, daugiau institucijos galėtų dalintis informaciją, daugiau jos stebėti. Tai esam kalbėję su muitinė, kad visgi jie stiprins savo vidinius pajėgumus, pačių sankcijų įgyvendinimo kontrolė ir stebėsinai didžiųjų duomenų ir taip pat dalinsis informacija efektyviau su kitom institucijom. Tai manau, kad tobulinimui tikrai yra erdvės, tačiau dabartiniu laikotarpiu matyt, na, iš esmės galima pasakyti, kad tos trašos, dėl kurių buvo kilusios na, tos diskusijos visuomenė, jos visgi yra sulaikytos, jos neiškeliavo ir nepapildė kišenių. Į klausimą, kodėl kontrabandinės trašas ir toliau muitinė įleidinėjo į šalį, ministrė atsakė. Na, iš esmės trašos, kurios buvo įtariama, kad keliavo iš Grodno azoto, jos buvo įleistos į Lietuvą, tačiau jos buvo sulaikytos teisėsaugos institucijų na, tyrimo tikslais ir jos niekur neiškeliavo. Tai reiškia, kad jos buvo sulaikytos dėl vienų ar kitų techninių priežasčių. Ir... Na, turbūt teisėsauga galėtų atsakyti, ar visos ar ne visos, nes dalis trašų jos nėra sankcionuotos ir dar reikia pripažinti, jos gali keliauti iš trečiųjų šalių ir jos nėra pagamintos Grodno azote, todėl na, tų aplinkybių vertinimas šiandien yra pakankamai sudėtingas, kadangi nustatyti, ar trašos keliauja iš Grodno azoto, ar jos keliauja iš trečiųjų valstybių, yra pakankamai sudėtinga. Tai tikiu, kad teisėsauga atliks savo darbą įvertindama, na, ar sankcijos yra įgyvendinamos pakankamai teisingai. Priminsiu, kad Klaipėdos prokuratūra ir muitinė praėjusią savaitę pranešė sausio 13 dieną, pradėjusios iki teisminį tyrimą dėl galimos karbamido trašų kontrabandos. Trijų miestų įmonėse atliktos kratos, sulaikyti du asmenys, taip pat daugiau nei 2 milijonų eurų vertės virš 3 tūkstančių tonų trašų krovinys. Trečiadienį įsigaliojo vasario viduryje valstybinės energetikos reguliavimo tarybos patvirtinta dukart mažesnė visuomeninė elektros kaina beveik 470 tūkstančių vartotojų priklausančių trečiam rinkos liberalizavimo etapui ir iki 2026 metų neprivalančių pasirinkti nepriklausomo tiekėjo. Standartinis vienos laiko zonos tarifas mažėja iki 28 centų už kilovatvalandę. Dviejų laiko zonų dienos tarifas be valstybės kompensacijos bus 32 centai, o nakties 19,3 cento. Tuo metu garantinis elektros tiekimas kovo brangsta 7% iki 23,5 cento. Energetikos viceministrės Ingos Žilienės teigimų nepriklausoma tiekėja pasirinkusiems vartotojams iki 28,5 cento kompensacija kol kas lieka galioti. Visuomeninė elektros kaina ir dujų tarifai būtiniams vartotojams paprastai nustatomi du kartus per metus nuo sausio iki liepos. Uždaromas užsieniečių registracijos centras Kybartuose. Jis buvusių Kybartų pataisos namų teritorijoje veikti pradėjo 2021 m. rugsėjo 20 dieną. Migracijos krizės įkarštyje. Didžioji dauguma pirmųjų jo gyventojų buvo perkelti iš Rūdninkuose veikusios palapinių stovyklos. Pradžioje jame gyveno apie 700 migrantų. Šiame centre nuo pat jo įkūrimo buvo apgyvendinami tik vyrai. Jie buvo iš 37 šalių. Kaip skelbė valstybės sienos apsaugos tarnyba, užsieniečiams suteikus teisę judėti šalies teritorijoje, šiame centre apgyvendintų migrantų skaičius ėmė smarkiai mažėti. Didžioji jų dalis išvyko iš šalies. Nuo kovo pirmos dienos šio centro administracinės patalpos bus naudojamos netoliese veikiančios sieną su Rusija saugančios valstybės sienos apsaugos tarnybos pagėgių pasienio rinktinės Kybartų pasienio užkardos reikmėms. Pasak tarnybos ateityje esant poreikiui teritorijoje vėl galės būti naudojama užsieniečiams apgyvendinti. Uždarant šį centrą naikinama apie 100 statutinių pareigybių ir apie 50 darbo sutartininkų etatų.
Pernai rugsėjį dėl tų pačių priežasčių buvo uždarytas ir užsieniečių registracijos centras Medininkuose. Veiklą tęsia toks centras Pabradėje. Naujausiais duomenimis jame yra apgyvendinta 110 užsieniečių. Dar 51 migrantas gyveno Ruklos pabėgėlių priėmimo centre bei Naujininkų pabėgėlių stovykloje. Lietuvoje įsibėgėja projektas Tūkstantmečio mokyklos. Pasirašomos pirmosios sutartys. Atrodytų viskas gražu, bus pinigų, bus įgyvendinti įvairūs projektai, tačiau jau kyla ir rimtų abejonių, pirmiausiai dėl šio projekto naudos mūsų etniniai kultūrai. Pasirodo, jog folkloras niekaip neprisitempia prie tūkstantmečio mokyklų kultūrinio ugdymo programos. Reikia kažko šiuolaikiško. Tokie signalai pasigirsta iš šalies savivaldybių. Priežastis ir pavojai aptarti Seime surengtoje spaudos konferencijoje. Kyla klausimas, ar etinės kultūros programa, kurią patvirtino ministerija, tarsi nesueina su šita tūkstantmečio mokyklų programa? Ir jeigu pati programa tarsi ir nedraudžia, tai gal reikia tiesiog pasižiūrėti, pakoreguoti požiūrį, gal tą koncepciją šiek tiek dar pakoreguoti. Etinės kultūros nereikia. Visų pirma, mano pirmas teiginys yra tai, kad etinės kultūros mes turime mokytis ir mokyti mokyklose. Kodėl? Todėl, kad jeigu dar tuo metu atgimimo bangos laikais, tai nu, iš tikrųjų mūsų ryšiai buvo labai labai stiprūs su etinė kultūra, su kaimo kultūra, ypač ir dabar gal regionuose dar stipresni negu yra didmiesčiuose. Kiek dabar žmonių gyvena Vilniuje, pasižiūrėkit, kiek Kaune, taigi čia aš nežinau, gal 3/4 Lietuvos iš viso. Tai dabar tie ryšiai yra visiškai sutrukinėję ir na, tiesiog pirmiausia tėveliai yra labai atitolę. Nuo etinės kultūros. Mūsų gimnazija nuo 1995 metų buvo pasirinkusi etnokultūrinio ugdymo kryptį ir mes turėjome etnokultūrinės klases. Kadangi savo mokykloje dirbu jau virš 30 metų, tai žodžiu, tuos laikus atsimenu. Ir iš tiesų vaikai, kurie būdavo tuose klasėse, paprastai tos klasės būdavo atrenkamos, būdavo konkursas į tokią klasę, kad vaikai patektų. Ir jie mokytavosi, jie praktiškai būdavo kolektyvai. Ir tų vaikų iš pradinių klasių atėjusių į penktą klasę visi auklėtojai norėdavo, todėl kad tie vaikai būdavo bendruomenė, kolektyvas, jie norėdavo renginių. Dabar pati pastebiu ir matau, kaip iš tikrųjų jaunimui, kaip jaunimas sunku sudominti. Ir mes vis kalbam apie tai, kad vat, motyvuoti, sudominti ir panašiai. Ir kodėl mes ieškome kažkokių naujų dalykų, kažkur pasaulyje ieškom kažkokių dalykų, bet nepasižiūrime į tai, ką mes turime, į savo savastį, į savo šaknis, į savo papročius, kodėl mes negalėtumėm į tai atsiremti ir toliau. Kovo antrąją kritulių tikimybė maža. Vėjas šiaurės vakarų, vakarų naktį 4-9, 1-7-12 metrų per sekundę. Oro temperatūra ateinančią naktį 2-6 laipsniai šalčio, pajūryje apie 0, rytoj dieną bus 3-8 laipsniai šilumos.